Lipame ir vadinam, mane įvyro atveškite. O kodėl? Reikia registratūrą. Ne, reikia. Įpirmame. Jo, išlipk. 4.9. Ar tu turi vaikai? Aš turiu. Tai tak mums. Tai augas tu turi? Ar turi? Turi. Tai va, aš to ar klausiu. Gerai. Čia, mes paskui dar į ketvirtą važiuosim. Gerai. Jeigu seneliukas pasako, kad mūsų neranda. O tu grįši, seneliai? Grįžtai, aišku. Būk, būk. Aš paspausiu. Ką? Registratūra. Kodėl? Pasitikslinti dėl mūsų. Pirmam aukštėje pasitikslinti. Taip. Gerai. Thank you.